šalia parlamento komitetų, delegacijų ir panašiai yra svarbus darbas susijęs su politinė grupė. Štai einame į Atnaujinkime Europą grupės susitikimo vietą. Mes esame įsikūrę čia. Štai mūsų grupė, nariai ir patarėjai renkasi pamažu. Čia yra pagrindinė vieta, kur aptariami politinės grupės nuostatos, balsavimo pasirinkimai ir panašiai. Čia dalyvauti reikia, nes čia yra pagrindinis dalykas, kuris, mes sakykime taip, suklijuoja ir sukuria bendrumą tarp mūsų. Nes daug valstybių narių, daug komitetų, bet čia gimsta mūsų grupės vienovė. O čia mano vieta. Taigi pasiruošęs.